Grynas fluoritas yra bespalvis ir skaidrus tiek dienos šviesoje, tiek ultravioletiniuose spinduliuose. Tačiau dėl priemaišų jis tampa spalvingu mineralu. Dažniau sutinkamas žalsvos ir violetinės spalvos fluoritas, rečiau rožinės, gelsvos, žydros, šampaninės. Paprastai tai būna kelių spalvų dermė viename minerale. Dažniausiai padirbinėjamas keičiant mineralo spalvą gamma spinduliais. Pavadinimas fluoritas kildinamas iš lotyniško veiksmažodžio fluere, kuris reiškia tekėti. Fluoritas jau senovėje buvo kalnakasių naudojamas metalurgijoje. Dėl savo žemos lydimosi temperatūros puikiai tiko kaip metalų rūdų tirpiklis. Vokiečių kalnakasiai vadino šį mineralą fluoršpatu. Fluoritas XIX amžiuje suteikė pavadinimą fluorescencijos reiškiniui, taip pat iš jo kilo cheminio elemento fluoro pavadinimas. Fluorito poveikio žmogui tema – proto raminimas. Neramus protas sukelia be galo daug rūpesčių, kurie užgula besirūpinantįjį, išsilieja nepageidaujamomis situacijomis, vidinėmis būsenomis arba ligomis. Fluoritas nedirba su konkrečiomis ydomis. Jis dirba su jų iniciatoriumi, tai yra protu. Jam aprimus, emocijos taip pat rimsta, tada rimsta įvykiai, tvarkosi būsenos ir pats gyvenimas. Tai reiškia absoliučią koncentraciją ir prioritetų atsirinkimą. Fluorito savybės tam tinka idealiausiai. Nauja vidinės laisvės, tylos, taikos ir tvarkos samprata. Atvirumas naujoms idėjoms ir mintims. Pagalba priimant esminius apsisprendimus, nuo kurių priklauso tolesnis kelias. Padeda surūšiuoti ir susisteminti gautą informaciją ir koncentruotai ją pateikti. Padeda atsikratyti fiksacijų, kietakaktiškumo, ribotų mąstymo ir elgesio programų. Stabilizuoja emocijas, suteikia pasitikėjimo, ramina sumaištį. Išlaisvina iš svetimų nepageidaujamų mentalinių programų poveikio. Fluorito drūzos įkūnija 21 amžiaus technologinę dvasią. Tai informacijos saugykla, todėl itin gerai dėti ant rašomojo stalo, darbo kambariuose, tyrimų vietose, kur suteikia tvarką, koncentraciją ir aiškumą. Jo gabalus, piramides, žvakides galite dėti ten, kur dirbote arba kur mokosi jūsų vaikai.